Labas rytas. Nauja diena, naujas rytas. Tvarkomės, nešam daiktus į mašiną, pakuojamės. Vaizdelis toks, išėjus. Labai neblogai atrodo. Labai gražiai. Labai gražiai. Tvarkomės, susitvarkom. Ten dar kažkokie bagiai stovi kitoj pusėj kelio. Žiauriai gerai atrodo vaizdelis. Per kamerą turbūt taip nesimato, kaip realybėje akis mato. Bandom ten į rezervaciją įeiti ir mes turim manual pasą. Keliaujant pigiau čia. Tai žodžiu nelabai suprantam. Kai rezervaciją pildėm, ten yra punktas pažymėti, bet mums kaip ir nuolaidos nedaro, bet mes turim tą rezervaciją, tą bilietą, kortelę, manual pasą. Tai žodžiu nelabai suprantu, žiūrėsim, kaip bus dabar savo. Nes bandėm pildyti rezervaciją, mums prašo 60 baksų sumokėti. Kaip ir normalu yra, jo. Tai pažiūrėsim, ką jie pasakys, o jeigu ką greitai pabandysim tada rezervaciją padaryti ir sumokėti. Hello, sir. I'm not sure about that. I have an annual pass. Okay, yeah. Do you have an entry ticket reservation? We're trying, but not sure. Oh, okay, yeah. Okay. Let me see what you got right there. Okay, yeah. So next time, just so you don't need this one right here. So okay. Press that little trash. Can I press that? Okay, yeah. Get rid of that. So yeah, you only have to pay for the $2 ones. Okay. Yeah, and so next time, just make sure you do it ahead of time. Okay. Okay. Yeah, I just gotta see that. Okay. $2. That is. And you guys are good to go. Have a good day, guys. Thank you so much. Yeah, thank you. You need $2? That's okay. Yeah, Okay. Next time, just do it ahead of time. Thank you so much. Sir. Tai kaip to? Tai mums čia numinusavo, kiek čia numinusavo? Kokių baksų? Ne pound. Tai mes buvom pasispaudę metinę, mums nereikia metinio. Ne, mes buvom paspaudę. Tai gal metinė. Jisai sako, viskas ok, bet kitą kartą, kad čia nelagintumėt man. Jo. Ką darai, Ilona? Batus kraustam. Ruošiame savalinę, persimaunam batus. Į patogesnius. Specialiai tam skirtus. Ir varom pasižiūrėti pirmą vietą. Šito parko pirmą vietą. Ir varom toliau. Ilgai neužgaištam. Viskas mes pasirašėm. Ilona, pasirašai? Mes pasirašėm. Batus persimovėm. Žiūrėk, kas čia buvo? Čia tas. Čipmankas? Čipmankas pralėkė. Kur tu? Pats jau įlėkė. Matai, čia yra urvelių. O ten? Ten vienas urvelis, jisai čia kažkur.
kaip man patinka ta ruda žemė. Raudona žemė. Nu ką rašo. Rodo nieko neišert. Nelys. Dronų negalima, matai? Kodėl dronų negalima? Kaip liūdna. Galima tik tai eit. Matai čia kiek kelio? Žukt, tai 1,5 kilometro. Kai mes paeinam, pasižiūrėsim, kas ten mums pasimatys ir daugiau mes gal tenai nebrisim gilin. Ir varom toliau. Dienų dienas prabūt. Kaip gerai tas atrodo. Kaip jis ten laikosi? Kaip jis ten pasistumė, man įdomu iš vis. Wow. Atvažiavom prie balansuojančio akmens. Žiauriai gerai atrodo. Gausiai patinka tai tas suvokimas, kad visi čia esam tik tai svečiai. Nėra čia privačių nuosavybių. Nėra privačių valdų, visi esame vienodi, visi važiuojam ir visi einam vieni paskui kitus, tvarkingai, gražiai. Atvarėm į ferį. Spotas pasižiūrėti. Žiauriai gerai atrodo, tie akmenys nugludninti. Kaip gerai atrodo. Mano negali atsigauti nuo vaizdų grožio. Galvoju, gal antilopių vaikščiau, žinai. Antilopė? Nu, kiek gal. Bet čia sausa, čia nėra jokios drėgmės. Tai nieko neišgyventų.
labai dažnai yra padaryta konteineriai. Tai paprastai taip neatsidaro, o kiši ranką ir specialus užraktas padarytas. Tai kiek teko domėtis, nuo meškų, nes meškas ateina, atsidaro, prišiukšlina ir išeina. Tai va, kad jos neateitų ir netidarytų, tai jos taip tokį užraktą turi įveikti, bet jos neįveikia to užrakto. Tai dėl to jos ir nesilanko. Jeigu nepavyksta, tai jos ir daugiau nebeina čia. Nu ką, sėdam toliau, maunam toliau. Sand Dune Arch Trail. Gidė eina pirma, rodo kelią. O, lizardas. Kas? Va. Drežiukas? Va, kai laksto. Vietinis gyventojas. Daro. Tu jūs kaip gidė čia pripratus? Ar man atrodo, ar ten vandens yra? Aišku. Va, Matai, tai čia vis dėlto gali būti antilopių, ar gali jos pagerti vandenėlio. Va. Perėsim, žmonės vaikšto, matai. Jeigu tokie leliukai praeina, tai mes irgi praeisim čia. O, Gerai atrodo, nesavo. Ką gidas daro? Iš karto fotografuoja, filmuoja, registruoja. Matai, negalima jokių inicialų palikti. Jokių inicialų nepalikti ant uolų. Matai, žmonės tokie yra, kad nori pasižymėti, nori paliesti, nori turėti savo, kad jų būtų. Sunku lipti? kažkaip jo. Bet čia taip pritrupėja, tas smėlio taip kažkaip, ne, pripūstė. Bet čia granai ir bus pripustytas smėlio. Ilona dar negali atsigauti. Varom toliau. O įgydė kokia šita... Kol varom klausom. Labai griežta čia nebus su ją. Neinam, palaukiam. Va, ilsiuosi, kol jai kažkas atsitinka arba gert norinai. Aš tada ilsiuosi tik tai. Na, pasakyk žmonėms, kaip yra iš tikrųjų. Varom. O čia tai triukas nufilmuotas buvo, Ivanėlė. O čia tai fokusą pavarei. Nu, Ilona, įtrauk pilvą, nieko nevalgiai pusryčių dar. Gerai, čia gyvačių nėra. Nu, parodyk, kiek gali prilįsti. Kai striksiu, tu mane ištrauksi. Mačiau vieną filmą, kai vienas nusigriaužė ranką su peiliuku turistiniu ir išėjo. Tai jeigu ką, tavo likimas toks pat. Vandens paliksiu. Tu ten, aš paliksiu vandenį čia. Turėsi pasiminti. Nu ir ką, išlysk. Gal išlysk jau. Dabar tavo eilė. Kietai. Man eilė? Tu dabar lysk. Sušly? Be kuprinės. Bet čia matau. Akinius būtų šaus. Nu, kaip sekas? Įsivaizduok, reikėtų taip praeiti. Įsivaizduoju. O, va. Vos pasukau nosį. O! Gerai, išpraeidė.
Nu čia labai gražu. Taip įdomiai, žmonėm visi Ilonos plaukai, man jau atsibodo visi tie gerbėjai jos. Okay, gotcha. Right, I see your hair. Yeah, there's you. Eilė rikiuojasi prie Ilonos plaukų paklausti. Ilona, na pabaigsi, aš jau pradėsiu, žinau, bilietus imti iš jų. Mokėsite man pinigus už tave. Grįžom į mašiną, žiūriu, kad mano daiktai čia visi batonas. Ištraukė, sugebėjo ištraukti batoną. Kuris buvo? Eina, savo čia. Tai tu įsivaizduok, va iš kapoto yra. Nu geras, ei. Ir čia gręžia, nes ten maisto yra. Lagaminas pragriauštas. Ne, nu vandens buteliukas išgertas. Va, žiūrėk, čia sudėjo. Viskas, mūsų batonai. Buvo batono, nėra kaput. batono. Nu geras. Matai, kokios jos yra, eina savo. Aš negaliu patikėti. Negaliu patikėti. Eina mažą haikiuką mažą iki Alkinis, tenai yra uola Alkinė. Pažiūrėsim, kas ten yra. Ilona sakė, šį kartą kepurės neims, kad nebūtų bajerių. Ilona dar negali atsigaudyti, kaip mūsų atakavo laukiniai žvėris. Pavogė viską, kas yra valgoma. Paskutinė bulką paėmė. Tai kaip tai, bet tai kaip užtrauktuką atsek, tu man pasakyk. Kaip varna gali užuosti. Dar agurką radau, bet agurkas buvo tik tiesiog ištrauktas. Ai, ne, aš agurką įdėjau į maišelį, vakar atsimeni valgiau, sakiau. Tu įsivaizduok, agurką išmetė, o batoną pavarė. Kietus. Ten dar nemažai. Nemažai buvo. Įsipūtė pilvas ir skrydo. Kaip gerai atrodo. Šilumos yra nemažai. Laikrodis dar neatsisukė. Čikagos laiką rodo, nors čia 1 valandą atgal. Reikia prisijungti prie programos laikrodis, kad atsisuktų. Šilumos, kiek yra šilumos gal to rodo? Nu gal 30 bus. Tai nėra blogai, labai liuks. O kai keliaut, tai 30 nėra labai erzinantis oras. Bet jeigu didesnį haiką darytumėm, tai jo, jaučiu išsekintų labai. Bet dabar tai liuks. Nu va, priėjom arčiau prie arkos. Tai čia bus, tai ir bus, ne? Nebūtinai? Nu matai, čia yra arkų slėniai. Slėnis arkų, tai gal čia nemažai tokių yra. Sustojom su Ilona pavalgyti, bet šiandien nieko nevalgiam. Tai kaitinam vandenį. Turim čia tokį įrenginį. Ką čia Ilona valgysi? Noodles and beef. Makaronus su beef. Ok. O aš valgysiu ryžiai su vištiena ir dar čia visokių miksiukų. Žodžiu, šitas rei parduotuviai, kur vakar buvom 7, o tavo kiek kaina? 6 pm. Tavo 6 pm. Žodžiu, o prekybos centre nuo 10 prasideda ir į viršų. Ir dar žiūrint, koksai dar paketas maisto. Ok. Pasižiūrim, ką čia turim. Gal tas maišelis neužsidės. Čia galim dėti. Ok, šaukštas ir servetėlė ir pipirai su druska. Čia maisto tas paketas. O čia yra heating pad. Čia pompa. Labai. Pompas aparė. Toks mažiukas, eik tu savo gerulis. Žodžiu, pasitaisau. Mano paketui tinka bet koks vanduo. Net ir išgriovę vanduo tinka man. Tik tai svarbu dar šitą įdėti ir prikaitinti. Tai dabar pilsim šaltą vandenį.
Pil šaltą vandenį, iki tos linijos. Nu, tai ten linijos? Nelabai. Dabar turbūt susimaišys visi vanduos su... Maistą nereikėjo išimti, šitą reikėjo išimti iš šito. Bet tai tą klausiu. Tai va šitą išėmiau. Visi to pučiasi jau. To čia tokias gal laiko. Nereikia daryti. Girdi? Girdžiu. Kaip kietai, jau mano kamenėlis rūksta. Ilonas tai lupelės įsižiojo nuo vaizdelį. Tai kaipgi gali popierėlį su sosu. Kaip kietai. Prašo atsargiai. Garas yra baisus. O karšta, gali palies biškį. Gali nusidegint drąsiai. Nu tai ką, tavo vandenį, viskas vanduo verda tavo. Tavo vanduo verda. Ilona meikinasi savo nudulsus. Gal dar užpilti? Ne, gal užteks, čia nežinau. Na, okei. Visą sumaišysi prieskonius. Bus liuksas. Kaip kietai. Uždariau ir dabar lauksiu. Kietai taip pasmeksus. Aha. Pupelės toks traškinukas. Mano traškinukas toks. Kiek valauks. Dar 10. Savo šaukštą savo ir kada nubraivat. Gal nereikia maskatuoti? Geras. Jo? Skonis kaip plova. Jau Ilona bando savo makarus. Neblogai. Makarai gerai atrodo. Mėsa tokia šiaip sau, ne? Bet šiaip tai labai neblogai. Mano greit pasidaro per 5 minutės, o Ilonas nuo 12 iki 15 minučių. Plius Ilonai reikia kaitinto vandenio, o man nereikia kaitinto vandenio. Tai manau, kad mano geresnis. Nu. Bet tavo mažiau. Ir dar mano plius any water. Bet koks vanduo tinka man, net ir iš balos. Tai kiek duodi savo paketui? 8. 8? Ko trūksta? Ai, nežinau. Nu, supratau. 8 ir nežinom, ko trūksta. Tiesiog 8. Aš duodu 10, duodu gal 9,5, nes mažai. Man reikėtų tokių 3. Viskas, mes pasivaikščiojom šitam parke, dabar varom į Breeze parką.
pavalgėm, pasižiūrėjom, prisigaudėm gerų vaizdų. Yra 1 valanda, kelio yra 4 valandos. Dabar minam ten, bandysim kažkur miegot ir rytoj bandysim ten apeiti. Stipru bus. Važiuojam, žiūrim, kai čia gero bus pakeliui. Kažką pamatysim gražus, kažką nufilmuosim.